Smuikelis. Mes dažnai norim iš karto groti pakankamai žinomus, gražius kūrinius ir jie būna paprastai netokie lengvi. Ir kaip sakau, kad išbandyti, ar jau jūs galite tai groti ar ne, tai paskaičiuoti laiką, kurį teks atiduoti, kad išmokti tą kūrinį. Ne? Tai dažnai, jeigu tai bus sudėtingas kūrinys, gali prireikti ir 50, ir 100, ir 300 valandų mokymuisi. Ar jūs esate tam pasiruošę? Jei pasiruošę, tada viskas gerai. Bet rekomenduoju pradėti visą laiką mokintis nuo paprastesnių kūrinių, kuriuos galima išmokti per 2, 3, nu iki 5 valandų maksimum. Tai reiškia savaitės darbas ir jūs savo grojimo lygį jau pakelsite laipteliu aukščiau ir paskui net mokydamiesi sudėtingesnius kūrinius, jos bus žymiai lengviau, nes jau tam tikra etapas yra praeitas. Taigi šitas kūrinys tam ir skirtas. Pavadinau jį smuikelis. Jis tikrai yra nesunkus, manau kelių valandų grojimo, maksimum savaitės jums užteks, kad jį sugroti. Jis turi net trys tokias pagrindinės sudėdamas dalis. Kaip galima jį mokytis groti? Tai galite išmokti groti pirmiausia tik melodiją, viršutinės natas ar skaičiukus, negrodami boso, ne? Paskui jau pridedam ir bosą, kartu užgaudami garsus. Paskui tarp tam tikrų garsų matysite lankelius, tai vadinasi legato muzikiniai, kada mes garsą, į kurį veda lankelis, išgaunam be dešinės rankos, muždami. Matot, aš uždavau. Tai gražiau leidžia sujungti garsus ir melodingiau skambo, kadangi smuikelis pakankamai melodingas instrumentas, šitas kūrinys taip ir vadinasi. Todėl verta ir tai pasimokyti. Irgi matote, aš užgavau garsą, pakėliau pirštą, truputį užkabinau stygą ir jis skamba, nenaudojant dešinės rankos. Čia jau trys etapus. Nesimokykite iškart visų trijų etapų. Tai tam sugaištė daug laiko ir bus mažai naudos. Išmokite melodiją, išmokite su bosu gražiai pagrot ir tik paskui pridėkite tą legatą. Kruojant šią melodiją, jūs matysite pakankamai dažnai tarp natų, skaičiukų ar ne lankelius legato, kurių jūs jau mokėtės groti, kai gruomo neprisimenant, ar ne pull ir hammer, dar kai vadinama, ar ne, kada mes užgauname be dešinės rankos, muša pirštu. Ir atvirkščiai, jeigu reikia, pavyzdžiui, iš vienetų kainoliukų, ir truputį lyg užkabinam stygą, kad geriau girdėtųsi. Nes jeigu aš tik pakelsiu, tai beveik nesigirdė. Greičiau gruojant girdėsi, ne, bet lietai gruojant nesigirdė. Mušu pirmą taktą ir vėlgi užkabinu. Ir vėl, kad garsiai susijungtų, aš užgaunu antrą stygą, bet pirštą neskubu pakelti, kad nebūtų. Kad būtų melodingai. Ne kaip smuikelis gro, labai melodingai. Irgi neskubu pakelti pirštų. Galiu man patogiau ketvirtą pirštą statyti, nors reikėtų galbūt trečiam skirštinį trečią. Matot, pirštai visi stovi, aš nekloju, nes tokiu būdu garsai nesusijungs. Ketvirtą pirštą, man lengviau trečiam pirštį negu įtem ranką. Ir čia ypatingai atkreipinti šiame takte dėmesį, kad trejetuką solinę ten, šeštos stygos trečiam skirsnį, nepakeliam. Matot, kol groju visas kitus garsus, antrą laisvą stygą trečią, ir netgi vienetuką, pirštai abudu stovi
Ir dabar tik tai, kada jau atsiranda tretukas ant penktos stygos, aš pakeliu. Ir vėl kaip pradžioj. Ir vėlgi galą, kadangi yra vienetukas ir vienetukas, nedidelis tempas, galim perkelti pirštą. Arba galim paguldyti. Taigi. Man paprasčiau, atrodo, kad guldyti, negu šokinėti. Nes esminis dalykas grojant šią melodiją, kad būtų melodingai. Nieko nebūtų. Ne, tada jau melodijos nėra. Atskiri garsai, kai kalbėtume raidėmis A, B, C, D, E, G, I, T, R, A, vietoj to, kad pasakyti gitarą. Jeigu nusprendėte išmokti gitarą ir patobulinti savo žinias, nuorodą apačią, pasinaudokite interaktyvią knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuos informacijos.